vyriausybės keletą programų, kur mes šiandien diskutavom, tai yra vidaus reikalų ministerijos situacija, kiek pinigėlių reikėtų, kad pilnai užtikrintų funkcionavimą, galų gale, ką padaryti, kad kaimo keliai geriau būtų prižiūrimi, tai buvo antras klausimas. Aptarėm artimiausią darbotvarkę, Seimo darbotvarkę. Iškėliau tokią iniciatyvą, kad pradėtų koalicija kalbėti dėl vieningo kandidato į šalies prezidento postą. Ir manau, kad artimiausių politinių tarybų darbotvarkė šitą klausimą galėtų būti aptarnėjimas. Na ir be abejo, einamieji operatyviniai klausimai. Prašau, o tai tada, jeigu jau apie tos prezidento rinkimus, ar jūs palaikytumėt pono Butkevičiaus kandidatūrą? Klausykite, nekalbėkite apie Butkevičių kiti. Butkevičius pasakys kitais metais, gerai? O tai kodėl tai ponas Paksas bus bendras kandidatas? O, teisingai, jisai turėtų pasakyti. Tai klausykit, nekalbėkit apie pono Paksą kiti. Bet jeigu visos partijos keltų jūsų kandidatūrą, sutartų kelti, ar jūs sutiktumėt kandidatuoti? Šiandien iškėliau tą klausimą, kad valdančioji koalicinė taryba galėtų pradėti diskutuoti dėl bendro kandidato. Tai yra koalicija bendras kandidatas. Jokių būdų nekalbu apie pavardę. Bet, pavyzdžiui, jeigu Algirdas Butkevičius kandidatuotų, aš tikrai jį palaikau. Bet jeigu aš nebūčiau ministras pirmininkas, tada gal ir sutikčiau, bet šiuo metu negalvoju. Gal prieinamųjų vis dėlto dėl VRM situacijos ir dėl kaimo kelių, ką koalicija ketina daryti vienu ir kitu klausimu? Ne, galiu pasakyti, kad dėl finansavimo VRM arba statutinių institucijų ateinančiais metais bus pagerėjimas. Ir tikrai jau buvo malonu išgirsti statutinių institucijų vadovų matymą ir kai kurias prezentacijas padarė ir susipažinom su jų planais. Bet aišku, reikia pabrėžti, kad dar problemų yra labai daug. Pirmiausia, dėl to, kad yra labai didžiuliai finansiniai įsiskolinimai. Jeigu kalbėt apie priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamentą, taip pat yra nemažai statutinių darbuotojų, kurie kreipiasi į teismus ir yra priteistos tam tikros sumos pinigų, kurias reikės irgi žiūrinti perspektyvą išmokėti. Klausimų tikrai yra daug, bet teigiamai buvo ir iš jų pusės įvertinta, kad vis dėlto ateinančiais metais jau bus lengviau galima kvėpuoti ir spręsti kai kurias problemas. O tai premjerė, bus tas 100 milijonų ar ne, ko pageidavo pareigūnai, tas ne va, tai jau jūs pažadėjo, tas 100 milijonų? Tai tas 100 milijonų yra ištiesėta, jeigu jūs pasidėsit per vidaus reikalų sistemą, tai yra netgi gal net keliais milijonais ir daugiau. Premjerė, ar gavote atsakymą iš Gazprom jau dėl dujų? Ne, kol kas dar neturiu. Jūsų patarėjas siūlo nuo naujų metų stabdyti mokėjimus į privačius pensijos fondus antros pakopos. Kokia būtų jūsų pozicija? Ne, aš kiek žinau, ta diskusija tik vyksta ir jisai tokia ta prezentacija dariau socialdemokratų frakcijoje. Ir tuo metu vyko diskusija labai plačiai. Ir galiu tikrai užtvirtinti, kad jokių staigių sprendimų negali būti priimta. Jokių staigių stabdymų negali būti, tai turi būti suderinti pasiūlymai arba paruošta tam tikra programa, kuri iš dalies netgi leistų ir pačioms įmonėms dalyvauti antros ar trečios pakopos, reiškia, pensijiniuose fonduose per mokestinės lengvatas, pavyzdžiui, per suinteresuotumą už darbuotojus irgi pravės dalį pinigų į tos fondus. Čia yra labai plati diskusija, o privatus pensijiniai fondai turi egzistuoti, nes jie didžiulę įtaką duoda makroekonominės politikos srityje. Ar tai reiškia, kad jūs nesutinkate tam su... Ne, mes, galiu pasakyti, kad nuo kitų metų jokių stabdymų tikrai jie pensijų fondus nebus. Pone Butkevičiau, dabar jau rašo žiniasklaida Rusijos, kad ne tik tai lietuviškas pienas, bet ir mėsa ir žuvis netinka. Tai ką jūs darysite, ta pati organizacija? Žinot, niekam neuždrausta rašyti. Mums svarbiausia visą tai ramiai skaityti ir toliau dirbti ir eksportuoti tiek pieno produktus, tiek mėsą, tiek gyvus gyvulius. Kiek žinau, ir gyvi gyvuliai irgi yra eksportuojami į Rusiją. Tik reikia pripažinti vieną didžiulį minusą, kad su Kinija buvo sutarta dėl pieno produktų eksporto
ir iš Kinijos negrįžta patvirtinti sertifikatai Lietuvą. Dar ponia Butkevičiene, paklausti, ar jūs pritarėt tą idėją, kad vienas kandidatas būtų į prezidentus? Ar socdemai palaikytų to? Ne, mes partijos kaip tik tarybos posėdžio metu esam priėmę sprendimą, kad mūsų partija kels tą kandidatą. Tai gal tas vienas kandidatas ir tiks mūsų partijai. Pone Pakso, kodėl reikia vieno kandidato koalicijai būtinai? Kodėl, koks argumentas? Aš dar pratęsčiau, ką kalbėjo ministras pirmininkas būtent dėl pieno, dėl Rusijos. Iš tikrųjų, ministras pirmininkas gana išsamiai pristatė darbus, veiksmus, kas yra atliekama, kad lietuviška produkcija neįstriktų ir tos mašinos, kurios šiandien važiavo per sieną, jos ir pravažiavo per sieną. Aš kaip noriu pabrėžti, kad gal ne visuomet tai, kas yra sakoma, rašoma, iš tikrųjų yra faktas. Bent jau norėtų stikėti. Koalicija, atsakant į jūsų klausimą, tai yra bendras veikimas šalies labui ir politinių reikalų sprendimų labui, ir jeigu koalicija iškelia vieną kandidatą į prezidento postą, tai yra didesnė tikimybė, kad šitas kandidatas ir laimės. Labai natūralu ir suprantama. Tai ačiū tik. Ačiū labai. Klausimas dėl pirminės sveikatos priežiūros įstaigos, viešinamos konkurso sąlygos ir jūs, kodėl taip nuspręsta daryti? Niekas nenuspręsta, kol kas šito klausimo svarstymas ir jo priimimas yra atidėtas. Turi būti suderintas su Europos teisės departamentu ir su vyriausybės kanceliarijos teisės departamentu. Ir tik tada, kada bus pritarta, kad tai neprieštarauja Lietuvos galiojančiam įstatymam, tik tada bus pritarta. O kodėl? Kokios priežastys? Kodėl norima? Nu, jūs čia turėtumėt paklausti, ką tos apsaugos ministerijos. Čia jų buvo pasiūlymas, bet šiandien tas pasiūlymas vyriausybės pasitarimo metu nesulaukė pritarimo.